Pone pirmininkė, pone Europos komisarė, diskriminacija dėl priklausimo kastai – tai didžiausias 21 amžiaus paradoksas. Pasauliui susitraukus ir tapus viena visos žmonijos vieta, nusitrynus rybai tarp lokalumo ir globalumo, žmogaus teisėms tapo žmonijos, o ne pavienės valstybės reikalų, vis dar lieka šimtai milijonų žmonių, iš kurių atimtas net žmogaus vardas ir teisė būti žmogumi. Tai dalytai, neliečiamieji bei kitos socialinės grupės kenčiančios nuo kastinės diskriminacijos, kurios egzistuoja net pažangos siekiančiose ir demokratinėse valstybėse. Jei mes kastų sistemos sukeltas nepagarbos žmonijai formas aiškinsime tik kultūros ir religijos specifiką, mes išduosime tuos, kurie yra šalia mūsų ir yra tokie pat žmonės kaip ir mes patys. Tai yra ne vienos šalies, šiuo atveju Indijos problema, tai yra plačiai paplitusi pasaulinė problema. Strategiškai svarbu, kad kova su kastinė diskriminacija būtų sistemiškai įtraukta į ES žmogaus teisių formuluotės ir praktikas. Kastinė diskriminacija turi būti traktuojama kaip specifinė problema, kuri privalo būti sprendžiama kartu su kitomis diskriminacijos formomis. Diskriminacija etninės kilmės, rasės, religijos, pažiūrų, lyties ar seksualinės orientacijos pagrindų. Šiandienos debatai ir rezoliucija svarbu žingsnis šią kryptimį, bet mums lieka dar labai daug darbo stengiantis užtikrinti, kad 260 milijonų žmonių, kurie vis dar kenčia nuo kastinės diskriminacijos, kada nors galėtų gyventi oriai ir turėtų visas nuo jų neatsiejamas žmogaus teisės. Dar kartą paraginčiau ES institucijas visapusiškai ir koordinuotai kovoti su kastinė diskriminacija visais lygmenimis. Savo žmogaus teisų strategijose, dialoguose su šalimis partnerėmis bei Jungtinių tautų žmogaus teisų taryboje. Taip pat raginu savo kolegas balsuoti už šią rezoliuciją ir prašau vardan vadinamosios realios politikos neįsižadėti mūsų europietiškosios politinės tapatybės širdimi tapusios pagarbos žmogaus teisėms ir orumui. Ačiū.